Tai treneri, jūsų mintis apie šitas rungtynes? Sunkios rungtynės kaip ir tikėjimas ir pergalės tikėjausi asmeniškai ir tai ruošėme šitom rungtynėm, bet netikėjau, kad ji taip ilgai teks dėl jos kovot. Jeigu neklystų dar likus nepilnom 5 minutėm buvo minus 6 taškai, taip kad sakyčiau, rezultatas galbūt net neatspindė tos kovos, kurį buvo, Pasvalys šiandien gerai žaidė. Laimėjom tada, kai susitvarkėm gynybą. Gynyba prieš Pasvalį reiškia, nėra lengvų taškų greitam puolime, kai gerai susiginti vienas prieš vieną situacijose pranašumo, kurių jie ieško, ir antri šansai. Taip, kad kai šitą susitvarkėm ir patys gavom greito puolimo šansų ir patys turėjom progos užpulti. Taip, kad džiaugiuosi sunkia darbinė pergalė. Gytis Masiulis sužaidė puikias rungtynes ir tapo praktiškai paskutinio lemiamo metimo autorium šiandien. Smogėt per skaudžiausią vietą pieno žvaigždėms, per tą ketvirtą numerį. Sunku yra žaisti su pieno žvaigždėm, kai jie ypatingai žaidžia, jie šiandien gal kai nebuvo Lekūno žaidė ir sunkiai žaidėjais ir lengvais. Reikia dar mokėti išnaudoti tą, kaip jūs sakėt, ketvirtą numerį, taip kad šiandien tą išnaudojom ypatingai antroji pusėje su antrais šansais. Jaunimas tiek Masiulis, tiek Džiugas Slavinskas davė tikrai labai geros energijos tiek gynybai, tiek greitam puolime, taip kad yra nemažai pozityvų šitos rungtynės. Slavinskas žaidė ilgiausiai iš visų, tikėjotės, planavot, kad taip šiandieną bus? Planavom, kad duosiu daugiau už Slavinskų ir Bieliauskų, gaila Bieliauskų šį kartą negavo, bet manau, kad tikrai tai gaus. Slavinskas rodė energiją, gerai gynėsi, tai ko mums reikėjo. Komanda žaidė pirmas rungtynės be Kailo Vyverio ir kaip tas vaizdas, kaip atrodo ir mikroklimatas, ir rūbinė, ir vaizdas ant parketo? Manau, dar to pilno vaizdo nėra, bet yra tas, ko maždaug mes tikėjomės. Gal šiek tiek kokybės trūksta, bet yra energija, yra azartas, yra daugiau noro ir šiandien pavyko laimėti, nežinau, kaip bus vėliau. Nu ir paskutinis klausimas, Žygimantas Kučas, ten nesportinė pražanga, jūs irgi labai aršiai ten reagavot. Į ką jūs ten apeliavot, nelabai supratau? Labiausiai apeliavom tai, kad teisėjai iš pradžių tikrino, kad galbūt yra abipusė pražanga su Gyčiu Masiuliu, taip kad. O pasirodė teisėjai buvo teisus, buvo bauda tik tai Kučui. Nebuvo abipusės. Aš buvau teisus, tiksliau. Okay. Gerai, treneri, tai svarbios rungtynės, bet pergalės iškovoti nepavyko, kas lėmė pralaimėjimą. Manau, kad pats rungtynių galas, tikrai Neptūnas sužaidė užtikrinčiau, rado tas progas, rado tos momentus, ką jie ieškojo, jie išpildė geriau, kur norėjo metikas gauti kamulį, gavo, kur norėjo žaisti baudos aikšteliai, gavo kamulio, mes kažkaip, tai ketvirtam kelinį prie to plus 6, kiek ten taškų buvo, sustojom ir toksai gavosi labai individualų žaidimas ir čia turiu turbūt, neturbūt prisimti kaltę savo dėl gal reikėjo rotaciją didesnį naudoti, tai yra ir Galecką bandyti, aišku, Sirutavičius negalėjo žaisti, bet reikėjo Petrukonį ketvirtam kelinį turbūt leisti ir Galecką, kad to šviežumo šiek tiek įnešti. Nesakau, kad mes pavargom, nes netrodė, kad pavargom, bet esmė, kai to jau kažkoks nuovargis yra, tai sprendimo priėmimas prastesnis. Tai aš manau, tas buvo vienas iš priežasčių ir kitas dalykas. Pirmoj pusėj labai daug klaidų padarėm. Galėjom prie to teigiamo rezultato didesnio išlaikyti jį. Kaip tik tai padarydom klaidą, taip šiandien Masiulis nuostabiai bėgo greitą puolimą. Iš tikrųjų tiek daug dėjimų, tiek daug užbaigė atakas greitam puolime, nesusitvarkėm su tuo, nespėdavom, tai tokios turbūt būtų mintis. Jansi Geitsas labai dažnai įspūdis toks, kad netgi imituoja gynybą, tarsi pastovi, tarsi pabūna, bet naudos mažai. Čia jo noro trūksta? Nepasakyčiau, tai žiūrint apie kurią situaciją kalba. Bent trys epizodai, kai jis ateina į pagalbą gintis, bet ten pasižiūri tik į padėtį. Jis nebus toksai mobilus, kaip tarkim Žygis Kučas, jisai, nu, mes suprantam, kad tokia gynyba, kur mes taikom, jam suspėti visur yra sunku, bet aš nenoriu skirti Jansio. Manau, šiandien aplamai apskritai tų daug klaidų padarėm rungtynėse taktinių, kur mes susitarė dvigubinti ar susitarė
leisti kažkurią tai vietą. Nu, šiandien tokios, sakau, rungtynės, kur dominavo fizinė kova, daug pražangų, daug techninių, nesportinių ir tokios, kaip sakau, nervingos rungtynės ir pelnytai Neptūnas laimėjo. Žygimantas Skučas gavo nesportinę pražangą, ten labai draskėsi, bet nesiryžot jo sodinti ant suolo, nes jis norėjo truputį nuraminti tuo metu žygį. Ne, nes jeigu atvirai, aš iš viso epizodo net nemačiau, tai aš pasikliaunu teisėjais, kad ten, reiškia, žygį ir buvo ta nesportinė, nes nu, turim tą dabar šiuolaikinę peržiūrą, kur teisėjai mato iš 4 per 6 net rakursų, tikrai, reiškia, priėmė tokį sprendimą, o šiaip radau sekundę žygių jausi pasakyti, nuraminti ir jis nusiramino. Tai aš nemanau, kad toj vietoj mes palaimėjom. Pavyko žaisti lygiai kovojant dėl atšokusių kamuolių ir panašu, kad šiaip Jansi Geitsas įnešė jums labai gerų poslinkių baudos aikštelėje. Taip. Sakau, išskirt kaip visada, šiandien Džėjus, Janikas daug taškų įmetė, taip, bet gale sprendimų priėmė prastų. Jansis atrodo laisvas, jis turi pakankamai neblogą tą vidutinį metimą aplink krepšį, gavo kelis kart, galėjo mest, nemetė. Tai sakau, bet čia mes esam komanda, mes visi turim prisimti atsakomybę dėl pralaimėjimo ir šiaip džiaugiuosi Jansio atvykimu, taip mums padeda dėl kamuolių, o daugiau, sakau, visi aspektai yra komandiniai, nenoriu išskirti jų pavieniai. Nu, aš, kadangi žurnalistas, tai vieną dar žmogų išskirsiu, Lukas Aukštikalnis, nesijaučia komfortiškai, man atrodo, jis ir puolime ir gynyboje atrodo pasimetęs. Šiandien tokios rungtynės, bet vėlgi sakau, Lukas kiek žaidė, o gal tos labai pastebimos buvo klaidos, bet visi žaidėjai jų darė, aišku, mes iš Luko tikimės ir žinom, kaip jis gali žaisti ir ta gal tokia nesėkminga pradžia jam pirmų išėjimų, tos kelios klaidos gynyboje ir išmušė iš vėžių, bet sakau, mes pirmiausia turim patys kaip komanda tokį laikyti darnumą ir ypač puolime. Mums, kai mes užpuolam, mums ir gintis lengviau.